Tau neskaudės. Beveik. Turėtų būti gerai. Ir vėl galėsi būti su abiejomis savo kojomis. Taip sakant. Nežinau, tai atrodo šiek tiek pasenę. Nesąmonė. Tai geriausia mediena. Ji garantuoja apsaugą nuo termitų 5 metams. Kągi, gerai turbūt. Štai turinį. Nežinau, daktare, tai atrodo per ekstremalų dėl lūžusių kaulų. Na, apie tai turėjai pranešti prieš atgaudamą sąmonę. Dabar jau per vėlu. Tai tikrai geriausias dailidės darbas, drauguži. O dabar keliauk iš čia. Eik ir džiaukis savo naujomis kojomis. Na kągi, štai. Vienas geriausių mano darbų, jei galėčiau taip pasakyti. Aš negaliu taip gyventi, daktare. Tiesiog negaliu. Yra kitas pasirinkimas. Privalau būti nuoširdus su tavimi. Ką dabar pasiūlysiu, nėra legalu. Ir aš galiu prarasti savo mediko licenciją ar nesėsti kalėjimą. Bet aš tikiu, kad ne vienas neturi kentėti. Prašau, daktare. Bet ką. Sekantis.